Rungtynės kaip ir pirmas rungtynės jautėsi jaudulys. Nežinau, sunkiai buvo pralaužiam ir tik rungtynių gale pabėgom iš. Nežinau, tikriausiai pralašėm lentą, neatsikovom daug kamuolių, netvėrėm. Šiuo, ar būtų klausimų jūs turi? Kaip savo? Nevertinu, dar nieko negalvoju dabar. Po čempionato galės pasakyti. Vairiau šitėsis spaudimas čempionatas jūsų? Kažkiek jaučiasi. Vis tiek savi žmonės Lietuviai viskas stebi. Tėvai ateina pažiūrėti lengviau žaisti ar sudėtingiau? Įpratęs ateina, dažnai pažiūrėti.